tyku, ramu. Žiauri geras oras. Vėjas tai turbūt nulinis. Nežinau net. Nu kol kas čia nais apylinkiai. Šitam slėnį. Kai išeisiu iš jo, gal truputį pakils, bet kol kas tai tobulai. Nėra šalto. Kiek 5.34. Kaip ir žadėjau. Jo, viską susiruošiau. Vėliavėlė paruošta, kuprinė paruošta. Šalmelis, lazdelės. Viskas ok. Mašiną rakinu. Ir paliekam. Garai šniokščia. Tolumoje girdisi. Kopiam į kopakę ugnikalnį. Nu, kadangi išėjau vėliau šiandien kur kas, tai ir švinta anksčiau. Va, mapučių dar kažkokia vietovė. Net maišai sudėti. Aš dabar eisiu iš tų slėnį ilgo kelio. Kas sukrauta. Čia yra kažkoks stabas. Nu jo. Kambariukas. Ok, judam. Jau 1:20 žygiuoju. Kol kas viskas ok. Taip, tai dabar jau neblogai įsibėgiau slėnių, kol kas oras tobulas. Dabar einu toliau iki slėnio galo ir tada kilsim į kairę pusę. Ir kai jau pakilsiu truputį, turėtų atsiverti Kopakuvoje ugnikalnis. Gražu, gražu. Jo, 8 ryto ir mano aukštis yra 2.150, tai vadinasi, man liko sukilti apie 850 metrų ir, nu kaip, teoriškai turiu tam 1.5 valandos, praktiškai turiu visą dieną, tai
žiūrėsim, kaip čia gausis. Kol kas labai maloniai žygiuoja su tuo slėniu. Matysim, kaip toliau, kaip čia tas statumas, kaip birumas. Viskas paaiškės greitai. A ne? Šaikelė. Saulutė. Saulė, saulė danguje, meilė, meilė širdyje, šildo, šildo į mane. Kai tu šana, tu šana. Čia dar klausimas, ar daugiau turistai šitą taką praminę, ar mapučiai. Nes žirgų pėdsakų tai nemažai, o jie būtent tik su žirgais ir keliauja. Ir iš taško A į tašką B, tai jaučiu čia jų gan tradicinis maršrutėlis, kur nors link Argentinos. Nes už tų kalnų Argentina. Na, šį kartą pasitaikė dėkingas ugnikalnis. Gruntas nebirus, daug akmenų, yra kur atsispirti, tai tas fainai. Jau netoli ir viršūnė. Turėtų gražus vaizdas atsiverti.
18. Nu ir vėjukas. Kol dar taip rimtai nepradėjau leistis, ta prasme, aš dabar esu kaip ir kraterį. Tai briauna užstoja vėją, tai kol dabar esu ramiai be vėjo, tai truputį norėjau apie ugnikalnį papasakot, nes tenais ant viršūnės tai žiauriai vėjukas, tai nežinau kiek girdisi, tai taip, oficialiai 2988 kaip prašo. Mano vėliavėlė plazda, matosi. Plazdena. Tai krateris turi net savo ledyną, kaip matot, šiaip sniego ledo nemažai jame, bet 2012 metais prieš pat kalėdas, gruodžio 23 dieną, ugnikalnis išsiveržė, tai tenais einant nuo slėnio matosi net ir lavos pabėgė, tai paskui parodysiu. Ir laikomas iki pat dabar aktyviu. Tenais toliau yra net Sieringas ežeras. Iš karto atsiprašau, jeigu ugnikalnį buvau pavadinęs ne Kopakua, o Pujekuja. Man labai panašus ir maišus šitie pavadinimai. Pujekuja ugnikalnis. Tai buvo tas ugnikalnis, kur leidosi dviratininkai downhillu. Atsimena turbūt. O čia Kopakua, nu įvairiai čia visi tarė, Kopakua. Na ir Kopakua reiškia Sieringo vandens vieta. Na tai, kaip ir vakar taip pat minėjau, patys matėt labai daug sieros, garai visur eina, tai va būtent nuo to ir kilo šito ugnikalnio pavadinimas. Ir mano mintis buvo, kai užlipsiu pasikelti droną ir susifilmuoti įsmeigimą ir panašiai, nes kai pradėjau žygį, tai visiškai jokio vėjo nebuvo. Ir ilgą laiką nebuvo to vėjo, o galvoju, gal visai bus toksai geras orelis, bet čia kuo aukščiau taip užputė, kad droną pamiršt nu gaila. Jau buvau susipakavęs vieną bateriją, viską, kad kuo lengviau, nu bet... Gerai ir taip, plazdenainai. Jo, tai ugnikalnis pats iš savęs žygiavimas tikrai nėra sudėtingas. Tikrai rekomenduotina tiems, kurie gal pradeda žygiuoti. Tai tokia pradžia biški miglota, nes daug tokių visokių ožių takų ir žiūri pro kur geriau eiti. Tai net biški tai pasimeti ir statumas biški didesnis, tai pradžia tokia. Nu ir va, čianais pabaiga tokia, va, 500 metrų sukilimas irgi toksai truputį statesnis, bet ir tai nėra jokio birumo, tai galima pakankamai stabiliai kopti. Nu, didžioji maršruto dalis, tai taip per slėnį, tikrai visai nesunkiai. Dabar čia per tokį vėją labiau tas nusileidimas bus katorga. Nu, manau, 2,5 kokią valandėlę užtruksiu. Matysim, dabar yra truputį po 12. Žiūrėsim, iššoksim į tą biškį basiniuką versmių atsigauti, po dušiukų, po tą šlangą ir važiuosim toliau. O čia jeigu matosi, tas toksai taisyklingos formos ugnikalnis, tai čia man atrodo yra antuko ugnikalnis. Jo, šito nežinau. Nu štai, grįžau į šturmo vietą. Nu čia pradėjau šturmuoti, tai atrodo gal čia, kad neaukštai, bet su tais ugnikalniais taip yra, kad vieną briauną praeini, paskui kitą briauną praeini, trečią žodžio.
Tai nuo čia iki viršaus apie porą valandėlių, o iki apačios valandėlį. Aš buvau biškį susimaišęs dabar tik tais 12 valandų. Tai gut. Dabar kelias per slėnį. O čionais matosi lava sustingus. Nežinau, gal čia ne nuo 2000 metų, gal čia nuo kokių 50-ųjų, sunku pasakyti, bet kad čia lava sustingus, tai faktas. Nu čia, tiksliau, beveik visur lava sustingus, tik jinai tokia pabirus, daugiau mažiau. Šitie akmenys vadinami pemza. Dauguma jų labai lengvi. Jo, kai eini, tai net nesupranti, kad čia yra kraterio briauna. Tokia nėr stati labai, po truputį palengva ir užlipi. Biški slydų į priekį, kritau. Nieko, gyvensiu. Atvarė dar Hiluxas. Yes, man pūčiai atrodo viršui vaikšto. Nu ką, kiek čia gavosi viso. Viso 7 valandas, 59, nu žodžiu, 8 valandas, 12 kilų 600 metrų. 8 valandas, neblogai. Neblogai. Tai grįžimas 2 valandos 40 minučių. Irgi neblogai. Į 9 ugnikalnį užkopta. O kaip gerai, įsimaudžiau. Nefilmavau, ką aš ten galvoju. Nuogas pliuškenuose. Taip gerai. Antras kvepavimas. Nu ką, jaučiu, gal reikėtų man savo žaizdelės įsivalyti. Peroksidą tai turiu, turiu ir jodo. Gal geriau biškį bus. Dar pleistriukų nenoriu dėti, tegul džiūsta ta žaizda. Good. Gerai. Terminatorius atsigauna. Nu ką, pusė trijų, kaip ir planavau iškeliauti, tai panašu, kad visai neblogai nuspėjau. Sėkmingai pavyko įkopti ugnikalnį, sėkmingai ir nusileisti. Dabar reikia sėkmingai nusileisti nuo šito kalno. Taip. 4x4 lokas, praslydimas išjungtas. Aišku, gal jis ir nėra aktualus leidžiantis, bet dėl viso pikto. Šiaip visai šlykštus kalnas, ta prasme, turi tokių... Turi tokių trikį vietelių, kur reikia atsargiau važiuojant ir pagalvoti truputį. Nu, bet kaip nors, jeigu užkilau, tai dabar vis tiek... Leidžiantis turiu daugiau galios. Svarbiausia nepagaut kartais pagreičio. O tas kartais lengvai ir vyksta. Ir beje, matė turbūt tą Hiluxą, kurį nufilmavau, tai aš kai leidausi žemyn, tas Hiluxas važiavo į viršų. Tai jisai keletą kartų pastrigo, taip, nu, pastriginėjo, nebuvo, kad per sviestą atvažiavo čionais, tai ekstreilui nuopelnai. Na, aišku, dar čia priklauso ir nuo vairuotojo.
Bet atrodo, kad vietiniai, tai ne pirmą kartą čia nais važiuoja. Slowly. Čia išlygščiai. Aišku, su Hiluxu čia biški labiau atsipūtęs, gali važiuot su X-Trailu biški. Labiau ant tą datų žemesnė mašina. Ir dar žinai, kad tik su vienu, ta prasme, neturi atsarginio rato. Tai šitas turbūt labiausiai bado man. Nu, bet jau suderinau su jais. Pasakė, kurį servisą man atvažiuoti tas vadybininkas. Tai tikėkime, jau ten bus ratukas. Galiausiai išvažiavau. Jėga. Dabar būtų gerai pasigauti internetą kažkur ir įkelt vlogelį, nes dar neįkeltas. Tai kas dar nežino, tai dabar važiuojam link kito ugnikalnio, Lonky Mai vadinasi. Irgi apie 3 km jo yra aukštis ir man iki jo yra 5 valandos kelio. 300 km 5 valandos kelio. Tai dabar dar kol kas žvirkeliukais apie 50 km, paskui tikiuosi šausiu geresnį kelią. Tai žodžiu, vėl atvažiuosim su tamsa. Atvažiuosim iki Santa Barbara miestelio. Čia ne džiaukas. Jau buvau prieš tai jame ir užspyliu kūro. Dabar vėl užspilsiu. Santa Barbara. Užspilsim kūro ir ten toj degalinį yra skanios empanados. Empanada, kažkas tai tokio. Tokie kaip dešrainiai, kaip čia buriekas, kažkas tai tokio. Pasimsiu keletą kavutės ir trasą toliau. Nes jau restoranai čia turbūt nelabai kažkas dirba, kavinukės. O ir dirba, tai labai tingiai ieškoti. Užteks degalinės. Galiausiai užspyliu kūro, užsukau degalinę. Štai va tokie karšti. Ir tu dešreliai ir sūris. Skanus. Kapučino. Tai tokia iš jūsų 3 pasiėmiau. Užkasim ir šaunam į kelią. Ir atsisveikinu šiandien su jumis, nes turbūt dabar tik tai vairuosiu, o jau kažką aplinkui filmuoti nelabai yra jėgų. Plius ir temsta. Tai ačiū, kad buvot. 9 ugnikalnis. Padarytas. Nepadarytas. Užkoptas. Užkoptas. Ugnikalnis leido užkopti. Bėda ta, kad nuo rytojaus prasideda lietus. Lis 3-4 dienas ir esmė tame, kad kalnuose pradės snigti. Tai bandysiu rytoj suspėti, kiek žiūrėjau lietus kaip ir nuo ketvirtos dienos, tai nu, taip grubiai nuo ketvirtos pradės ir snigti viršui. Tai Lonky Mai ugnikalnis stengčiausi sukopti ir nusileisti iki to laiko. Toks planas. Žiūrėsiu kaip seksis, gal iš jūsų atvažiuosiu šiandien už 3 valandų į vietą ir jei nacionalinis parkas bus uždarytas, kaip ir tipo jisai yra uždarytas ir aš tai niekur neprieisiu. Tai dar labai daug klaustukų ir dar spaudžia mane krituliai, orai. Tai žiūrėsiu kaip čia kas.
nes paskui ką, reikia išlaukti, kada praeis tas visas lietus, žinoma, tada visos viršūnės bus apsnigusios, tada visur su katėm kopsiu, kas palengvina, bet taip iš karto ant šviežio sniego nu neišeis, reikia išlaukti, kol nustos ir apstinks tas sniegas. Tai žodžiu, tokių dar daug tikrai klaustukų yra, kaip čia kas bus. Kol kas džiaugiuosi šiandien dieną, kad viskas sėkmingai. Pirštuką užsiklievau, nes pradėjau čia viską krūvinti po paraliais. Tai su šaltu vandeniu išploviau, kol dar nes su šaltu vandeniu išsiplauna kraujas šviežias. Tai žodžiu, jo, palopitas, bet viskas ok. Ačiū, kad buvot. Ačiū, kad prenumeruojat. Visiems labai ačiū. Sutiksime rytoj, kad ir kur bebūčiau. Čiau.